Tam iškrito Žalalis išrikiuotas, negalėjo rungtyniauti. Čia pirmaisiais taškais atsako ir Kėdainių. Į užsienį rungtyniavo būtent Alytaus Dzūkijos komandoje. Ir tame sezone Julius Kazakauskas buvo vienas iš Dzūkijos lyderių. Tada Julius Kazakauskas visoje lygoje buvo nepralenkiamas pagal atkovotus kamuolius. Čia Kalaidzakis ir dar vieną pražangą išprovokuoja. Nenori sutikti su šiuo komandos klaida. Vėl Kalaidzakis drąsiai iš toli ir pataiko Georgijos Kalaidzakis. Na, štai taip save pnojo. Dar viena Dzūkijos klaida. Georgijos Kalaidzakis perima kamuolį. Pats eina iki galo ir dar du Georgijo Kalaidzakio taškai, jau aštuonis taškus yra surinkęs šis graikas. O keletas gerų epizodų gynyboje ir tu grįžti į rungtynes. Čia Georgijos Kalaidzakis, du jo taškai iš pokrepšio. Ženklio skirtumo. Kamas. Georgijos Kalaidzakis, dar vienas jo tolimas metimas ir penktasis iš eilės. Graiko taškas, Terminas Urbutis, Georgijos Kalaidzakis. Ir dar kartą atakuoja iš toli Kalaidzakis ir pataiko. Aštuntasis Kalaidzakio taškas. Kevinas Kamas. Kalaidzakiui šis po krepšiu ir dar du Georgijaus Kalaidzakio taškai. Na, nėra labai užtikrintas. Trys taiklus baudų metimai iš šešių. Dabar pirmasis yra taiklus. Tęsiasi graiko šavėžis, čia Žalalis iš toli, netaikliai. Georgijos Kalaidzakis, pražanga, pražanga. Na, surinko Georgijos Kalaidzakis 19 taškų, bet ir metė labai labai daug. 14 metimų atliko iš žaidimo Georgijos Kalaidzakis, pataikė 6.